kaip matau mane. Normaliai, normaliai tu. 3 dienas gastroliavai kažkur, man palikai kažką montos tokį medžiai švies. Žmogus pagyrė tave Kaune ir iškart blogai pablogėjo. Ką man daryti su tokį medžiai švies reikia daryti? Jis jau įstoja. Baigiai montuoti. Ką daryti su tokia medžiaga? Sveiki, kažkaip vakar pastebėjau, kad žiauriai spaudžiu save su tais vlogais. Čia buvau 3 dienas Kaune ir tiesiog iš pirmų 2 dienų žiauriai mažai medžiagos prifilmavau. Šis vlogas turės 3 dalės. Pirmą dieną buvo vasario 16, Klaipėdai buvo šviesų festivalis. Tu mane pradėjo per žinias iš tikrųjų ir žiauriai sufeilinau. Vakarą sutikti klaipėdiečiai ir miesto svečiai apie šimetinį renginį turėjo įvairių nuomonių. Kadangi jis vyksta jau ne pirmus metus, tad žmonėms lengviau buvo palyginti, kas geriau, kas blogiau, o ko galbūt reikėtų ateityje. Gal jį buvo atlikėjo, visi trūkumas yra dabar čia. Ką tik tik ADM buvo, nu, tiesiog daugiau, gal kažkaip dabar šiemet biškim mažokai, bent iš atlikėjo pusės. O vaizdų, šviesų? Nu, šviesų užtenka, kaip selas ir garso yra. Ir ta prasme, šviesų garsų, aš ką tik sakiau, maždaug trūksta gyvų atlikėjo, maždaug čia. Ką apie šviesas galėčiau pakomentuoti, iš vis neįsivaizduoju, gražu ir tiek šviesą, ką žinau. Tiesiog bus žiūrį daug garso, žiūrį daug šviesų, tai bus žiūrį geras. Tai man atrodo, kad visi pamatys tai, ko galbūt dar iki šiol nėra realiai matę. Štai kodėl reikia eiti viešo kalbėjimo kursus. So, yeah, didžiausia vėliava Klaipėdoj. Vasario 16. Antroji diena buvo vasario 17, važiavau į Kauną, į 9 fortą. Iš šitų kažkurių vietų maždaug skaičiau straipsnį, kad ten vaikinukas buvo pakybęs ir gaisrinkai kažkokią operaciją gelbimo darė su kopičiam nuėmės, o ant to viršutinio gal geriau ir nelipkit. Ir jo, į vlogą prisijungė Rokas. Hello. Ir trečioji dalis, vėl patys trumpiausiai geriausi kadrai iš viešojo kalbėjimo. Vienaip ar kitaip reikia žmonės įtraukti. Kaip įtraukti? Galit prigalvoti įvairiausių žaidimų, kuriuos galit pasakyti, arba galit nesakyti ir jie pagaus į mintį patys. Vienas aukštas? Aukščiau. Ne, nu, žinok, aš matau, kad čia galima įlipti virš lubų, aš nelipsiu virš lubų. Kai prezentuojat kažką, jūs dovanojate savo laiką, žinias ir informaciją žmonėm, kurie sėdi ir žiūri. Kai buvau vienu viešajame kalbėjime, ten man patiko viena tokia, atrodo, Greta vadinasi, ta kalbėtoja. Ir ji tokį vieną mitą įdomų pasakė, kad kalbant prieš auditoriją, galima baimę nuimti arba jaudulį įsivaizduojant, kad tavo publika yra nuo. Kaip jūs dabar jaučiatės, kad jūs mano auditorija? Iškart prisiminiau didžiojo sprogimo teoriją. Ir ten buvo tokia viena scena, kur Stiuartas kaip tik tiesiog sako, įveikė savo baimę kalbėti prieš moteris įsivaizduodamas, kad jas yra nuogas. Ar žinai, kaip siaubingai tai skamba?
Juokavau. Ar tikrai? Ne, vis dar įsivaizduoju. Bet nebijokit, aš iš šito dalyko netikiu. Kaip tik didesnis jaudulys būtų, jeigu iš tikrųjų tokią fantaziją gerą turėtum, nes, nu, tai it's crazy tiesiog, come on, dude, no. Bet kaip tu gali labiau atsipalaiduoti arba netaip smarkiai jaudintis, jeigu įsivaizduoji žmonės nuodus? Aš nesuprantu, bet gal kažkam veikia, ora kam veikia? Po to man per pertrauką, nes man įdomu, metodai ten yra ir visa kita. Tai kodėl yra vis dėlto tai mitas? Kalbėjimas viešam yra labai daug apie pasitikėjimą. So, montavau šį vlogą beveik kaip jau 5 valandas non-stop. Visas rezultatas atrodo šitaip kažkaip. Esu dėkingas Rokui už reklamą man. Iš 33 prenumeratorių iš karto gavau 10 prenumeratorių. Tai jeigu mano, tarkim, prenumeratoriai nežino Roko, tai paliksiu aprašymą jo kanalo apačioj. Knygų mūgė po 2 dienų, tai tikėkitės galbūt kito vlogo po savaitės laiko, kai grįšiu iš Vilniaus, nes čia monitoris pas mane geresnis, atkuria spalvas. So, dėkui, kad žiūrėjot. Iki kito karto.